kilo mintis tapti treneriu, nes plaukimas buvo didžioji dalis mano gyvenimo. Ir norėjau tas žinias, kurias turiu, pasidalinti su vaikais, su kitais žmonėm. Tai tiesiog tokia natūrali progresija gavosi iš buvimo plaukiku į tą tokį pedagogišką darbą plaukimo srity. Ir vis laik buvo malonu vaikščioti su šortais ir tapkiam, tai norėjau, kad mano kasdienis darbas tom ir pasireikštų. Nereikėtų vaikščiot su kostiumais, batais, nepatogiais. Ta tokia laisvė ir buvimas adoroja aplinkoj, vaikščiojimas visą laiką žavėjo mane ir traukė. Tiek iš literatūros, tiek iš kitų trenerių, tai gal aš taip po visur buvau ir Amerikoje buvau, iš Phelpso trenerio daug žinių pasisėmėjau, iš mamos, kuri trenerė jau daug metų, Vengrijoje gyvenau porą metų, tenais truputėlį žinių pasisėmėjau. Tai truputėlį iš visur. Amerikoje studijavau ir plaukiau už Arizonos valstybinį universitetą. Studijavau tvarų verslą. Ne, didžio plaukimo nepasiilgstu. Kai kažkokia tokia mintis ateina, tai vis prisimenu, kiek streso tas sukelia ir plaukimą myliu vis tiek. Tai yra didžiulė dalis mano gyvenimo, bet daugiau negu kilometro vienu kartu nuplaukti labai retai kada pavyksta. Jo, aš gal stengiuosi neperteikti to streso, kurį pats jaučiu, nes sportininkas tą mato ir tą stresą pats tada perima ir tada gaunasi labai nesveika tokia aplinka, kur ir treneris stresuoja, ir sportininkas tada stresuoja, nes tada abudu drebam. Tai reikia išlikti ramiam, viskas gerai, viskas bus gerai. Ir taip mes vienas kitu ir pasitikim, kad aš pasitikiu ją, kad jinai atliks savo darbą, aš atliksiu savo darbą ir mes laimingai gerai sudalyvausim. Žinojau, į ką įsivėliau, tai žinojau, kad bus iššūkių ir bus nuotykis. Sunku nepasakyčiau, gal būna tokių sudėtingesnių momentų, kur gal net ir atsakymo neturiu į jos kažkokią problemą ar klausimą, tai tokio lieki nežinioj, bet šiaip ne, šiaip malonumas. Labai maloniai mes ir sutariam, ir šiaip esam draugai jau eilę metų, tai toksai visai smagus, smagi aplinka ir tas įvyko turbūt galbūt dėl to, kad kai tuometinis rinktinės treneris Žilvinas Ovsiukas persikėlė iš Kauno į Vilnių, nelabai gal Rūta turėjo tokį žmogų Kaune, kurio galėtų pasitikėti. Nuoširdžiai gal ir pakalbėti apie asmeninius dalykus ir pasitikėtų iš tos tokios profesinės pusės, pas ką jinai galėtų plaukti. Tai gavau kažkada pavasarį tokią žinutę, gal norėtų mane patreniruoti. Tai su tokia nuostaba susidėliojom kažkokios taisyklės to viso darbo. Nes buvimas ir draugu, ir treneriu gali būti labai sudėtingas ir nesinorėjo nei aukoti tos draugystės, nei kažkaip prastai atlikti tą darbą. Tai teko priimti kompromisus tiek man, tiek jai, bet viskas, kaip matome, gaus gerai. Na, aš taip tyliai tikėjausi kažko tokio, nes mačiau jos rezultatus čia kelias savaitės prieš pasaulio čempionatą, tai
tokiais laikais, kokiais jinai plaukdavo, taip niekam nesakydamas, tyliai svajodamas, gal ir galvojau, kad čia kažkas gali būti gero, bet neleidau to mintim, kad jos mane irgi apimtų, nes žinojau, kokiais jinai rezultatais praplaukė paskutinės porą varžybų, tai nesinorėjo labai įsisvaigti tą, kad čia, o gali būti žiauriai gerai. Bet po rytinio plaukimo viskas buvo aišku. Šiaip, gal kaip japonai, tai truputėlį ir nuvylė. Nes atrodo japonai, viskas turi būti sudėliota pagal taisyklės, taip ir taip ir taip. Ir tai yra, bet yra keli dalykai, kur tiesiog visiškai buvo pamiršti. Kaip tarkim treniruočių salė. Visiškai nėra jokios oficialios treniruočių salės. Tai jau ir mes su Rūta ir kiti sportininkai eina per gatvę nuo viešbučio į privatų džimą ir tenais moka pinigus ir sportuoja. Tai tokia, čia salės neturėjimas netgi nėra mažmožis, iš tikrųjų didelis dalykas, kur jie, nežinau, pamiršo ar kas buvo. Bet šiaip pačios varžybos organizuotos gerai, baseinai geri, atmosfera gera. Viskas.